Ir manau, kad tikrai nepralošit, nes mums labai sekasi, mes turim šiandien nuostabų profesorių, puikų Azijos rytų žinovą, turbūt vieną iš geriausių, gal geriausia Lietuvoje, aš nežinau, kuris man pašnekės tokia egzotiška tema, kuri paprastam eiliniam lietuviui atrodo, kažkas nieko bendro visiškai neturim, čia tokia didelė vienalytė kažkokia tai Indija su savo daugybė dievų ir keliom religijom ir staiga pasirodo, ten jie turi ir seną žydišką istoriją. Tai aš manau, kad bus labai, labai įdomu ir tada, netrindamas laiko, gal užleisiu lektoriui vietą ir pakalbėti galėsim, užduot klausimų jau po to. Ne? Gerai, tai malonaus vakaro. Ačiū už pristatymą labai. Kadangi rodysiu daug paveiksliukų, tai mes galbūt tą šviesą išjungsime. O kadangi turiu nemažai tekstų, tai dalį medžiagos aš ir paskaitysiu, kad neužmiršiu svarbių esminių dalykų. Gal reikėtų pradžioje tarti kelis žodžius, kodėl aš ir šitą temą susidomėjau, nes iš esmės man tekė yra gyventi Indijoje Kalkutoje beveik 4 metus, kada įsivykdant mokslinius tyrimus, rašant disertaciją ir teko susidurti su jau negausios vietinės žydų bendruomenės atstovais. Ir kažkaip susidomėjau jų gyvenimo istoriją, jų istoriją Indijoje, jų, na, sakykime, patyrimais. Ir iš tiesų tai yra labai įdomus aspektas, kadangi, na, sakyčiau taip, kad susiduria dvi tautos, kurios teologiškai grindžia savo, na, sakykime, dieviško išrinktinumo doktriną. Nes indai save laiko tradiciškai, o paradoksalūs indai laiko save, na, panaudosiu tokį žodį, išrinktąją tautą. Indija, ginti Indijoje yra ypatinga dovana. Indija yra karma bhumi, karmos atpirkimo žemė, o visi kiti yra barbarai. Artimesni barbarai, tolimesni barbarai ir panašiai. Tai aš taip labai trumpai pristatau tą indų požiūrį. Taigi ir staiga pradeda atvykti įvairios bendruomenės, žydų bendruomenės, kas kūrėsi. Taigi kaip vyksta tie santykiai? Kas yra patirtis? Taigi, žydų istorija Indijoje siekia seniausius laikus. Legendos byloja, kad karalių Hiramo ir Saliamono laivai buvo pasiekę Indiją, nes pasak talmudinės ir midrašinės literatūros jie gabeno auksą, sidabrą, dramblio kaulą, medvilnę, beždžionės ir povus. Visa tai yra tradicinės indiškos prekės, ypač povai. Įdomu tai, jog hebrajiškas povo pavadinimas tukijim yra kildinamas iš dravidų kalbų. Esteros knygoje minimi žydai Ahasvero imperijoje pasklydė nuo Hodu iki Kušo. Taigi Hodu hebrajų kalboje nusako Indija, o Kušas Etiopija. Talmudinėje ir midrašių literatūroje minimi gausūs Indijos kilmės produktai, augalai, gyvūnai, kvepalai, tekstilė. Indijos pirklių karavanai irgi siekdavo Palestinos ribas, gabendami prieskonius, balzamą ir myrą. Pirmieji žydai Indijos kontinente apsigyveno prieš 2000 metų, bėgdami nuo persekiojimų Galilėjoje. Kai kurie iš jų atvyko po antrosios šventyklos sunaikinimo 70 metais ir Bakovos sukilimo 136 metais. Manoma, kad ir legendinis apaštalas Tomas keliavo į Indiją skleisti Evangeliją pirmiausiai čia tarp įsikūrusių žydų. Ir senieji Indijos Tomo krikščionis, Mar Toma Nazranis, buvo būtent atsivertę žydai. Beje, bendruomenė ankstyvųjų apaštalo Tomo krikščionių Indijoje egzistuoja ir mūsų dienomis. Čianai mieste yra ir apaštalo kapas, va, čia to kapo nuotrauka. Problema yra galbūt ta, kad netoli Madraso miesto, netoli Čianai miesto yra dar du kiti kapai. Kelios skirtingos jau krikščionių bendruomenės nesutarė, kuris iš tiesų kapas yra apaštalo Tomo. Vėliau skirdamiesi nuo krikščionių persekiojimų ir antisemitinių suvaržymų į Indiją iš Olandijos ir Ispanijos kelėsi žydai sefardai. 16-17 amžiuose žydų migracija iš Persijos, Afganistano ir Centrinės Azijos suformavo žydų bendruomenę Šiaurės Indijoje ir Kašmyre. 17-18 amžiai žydų nauja kūrėjai keliavo iš artimųjų rytų, Irako ir Šiaurės Afrikos. Žydai kūrėsi įvairiose vietovėse, pradedant Kašmyru šiaurės Indijoje iki Kočino pietuose, Kalkutos rytuose ir Bombėjaus vakaruose.
Na ir 18 amžiaus pabaigoje Bombėjoje buvo jau didžiausia Indijos žydų bendruomenė. Indijos žydai nesudaro vieningos bendruomenės, tarpusavyje jie yra susiskaidę į atskiras grupes. Kiekviena bendruomenė skirtingais keliais atvyko į Indiją, turi nuosavą istoriją, veikiančią sinagogas, kultūrinę atmintį ir atskirus papročius. Taigi aš pabandysiu savo pranešimą visų pirma pristatyti pagrindinės bendruomenės trumpai, labai glaustai per jų istoriją. Antras dalykas, antrą temą pabandysiu vis dėlto pažvelgti, kokie buvo santykiai tarp skirtingų bendruomenių, kokia socialinė prasme. Na ir trečia mano pranešimo dalis būtų susijusi su indų požiūriu, indų santykiu su žydų bendruomenėmis ir, na, faktiškai iki mūsų laikų, kalbant apie 19-20 amžiaus situaciją. Taigi trys pagrindinės žydų bendruomenės yra šios, trys pagrindinės. Pirmoji tai Bene Izraelio, vadinamoji Izraelio vaikų bendruomenė, kurios nariai šneka marathi kalba. Jie įsikūrusi yra Maharaštros valstijos provincijoje, bet nuo 18 amžiaus pradėjo keltis į miestus, pirmiausiai į Mumbajų, taip pat Pūną, Ahmadabadą ir Karačį Pakistane. Jie save laiko pirmųjų žydų atvykėlių prieš 2000 metų po antrosios šventyklos sugriovimo palikuonimis. Pasak tradicijos laivas sudužo netoli Konkano pakrantės ir gyvi liko 14 žmonių, 7 vyrai ir 7 moterys. Įsikūrę kaimelėje jie ėmėsi žemės ūkio darbų ir aliejaus spaudimo, pastarojoje srityje tapo žymus profesionalai. Laikui bėgant jie pamiršo savo gimtą kalbą ir labiausiai iš visų bendruomenių inkultūravosi, nors išsaugojo kai kurios svarbius religinės kultūrinės tradicijos elementus. Žydų Bene Izraelio bendruomenė laikosi šabo ir vengia darbų tą dieną. 8 dieną berniukų atliekama apipjaustymo apeiga. Jie nevalgo žuvies be žvynų ir kaliakų, nors švenčia kai kurias judėjiškas šventes, tačiau iki susitikimo su naujomis Indijos bendruomenėmis jau nežinojo Hanukos ir Tishbaf pastigo. Nes šios dvi tradicijos, kaip žinia, tapo sudėtinė judaizmo dalimi po antros šventyklos sunaikinimo. Per vedybas, apipjaustymą ar laidotuvės jie gėda šiemą posmus, tai yra pirmasis toros eilutės. Bene Izraelio bendruomenė tapo profesinė aliejaus spaudėjų gildija ir indiška profesinė kasa. Jų pavardės sudarytos iš gyvenamų kaimelių pavadinimų, pavyzdžiui, Rohekar, Penkar, Palkar, Aštamkar ir panašiai. Dėl šabo ir aliejaus indai juos pavadino Šenvartėlį, kas reiškia šeštadieniniai aliejaus spaudėjai. Na, supras, kad šeštadieniais jie nedirba. Pasak šios bendruomenės legendų, tarp 1000 ir 1700 metų, varijuoja labai versijos, žydų pirklys David Rahavi atvyko į vakarų Indiją. Tradicijai jį laiko Mošės Maimonido brolių. Nustebintas, jog rado judėjiškų papročių besilaikančią žydų bendruomenę, Rahavis ėmėsi kelis vyresniosius mokyti Talmudo, kitų sakralių tekstų ir įdėgė sefardišką liturgiją. Didelį poveikį šiai bendruomeniai turėjo ir krikščionybė. Misionieriai, kurie nuo 18 amžiaus vyko į Indiją, šią bendruomenę laikė viena iš 10 po Asirijos nelaisvės 8 amžiui prieš mūsų erą prarastų genčių. Nes šie savęs nevadino žydais, o izraelitais. Siaurąja prasme žydais vadinami, kaip žinia, 2 iš 12 genčių Jehuda ir Benjamino palikuonys. Kitigi juos laikė Zvalun ir Ašer genčių palikuonimis, nes aliejaus spaudimas buvo populiari šių genčių profesija. Dar kitiems nuostaba kėlė tai, jog ši bendruomenė nežino papročių susiformavusių judaizme tarp 200 metų prieš mūsų erą ir 300 metų jau mūsų eros, kas liudijo irgi bendruomenės senumą. O kai kas jų iš vis nelaikė žydais. Tik nuo 18 amžiaus bendruomenė pradėjo komunikuoti su Pietų Indijos Kočino žydais, bei su vėliau atvykusiais Irako ir Jemeno žydais. Viena iš savitų apeigų yra namų ritualas Malyda, kai vyrai susėda ratu prie kryžių vaisių ir gėlių dubenį ir gėda giesmės, kuriuose šlovina pranaša Elija kaip Mesijos kelbėja,
Beje, šitoje bendruomenėje yra sakoma, jog pranašas Elijas du kartus iš dangaus buvo aplankęs bendruomenę Indijoje ir netgi paliko savo pėdos įspaudą Kandalos kaimelėje netoli Alibago miesto. Priminsiu, jog pėdos įspaudai yra labai svarbus ir sakralus elementas tiek hindų tradicijoje, tiek budizme, nes yra Višnų pada, Dhamma pada, Buddha pada, tai yra sakralus garbinimo objektas. Tai irgi rodo, kad tam tikrą kultūrinį ryšį. Kitas savitas Bene Izraelio bendruomenės paprotys, rodydami pagarbą vietiniams hindams ir palaikydami su jais gerus santykius, jie nevalgo jautienos. Mat hinduizme, kaip žinote, karvė yra šventas gyvūnas. Hinduizmo inspiruota yra tradicija nevesti našlių ir nepalaikyti leviratų vedybų, tai yra judaizmo teisinis paprotys mirusio broliui imti žmonas jų našlę, jei nesulaukia vaikų. Taip pat nesilaiko griežtai ir košerinio maisto reikalavimo, tačiau juos žino. Išvaizda jie yra labiau panašus į vietinius maratus, kas liūdėja ir paplitusią santuką su vietiniais. Bene Izrael bendruomenė sudaro dvi grupės – Gora ir Kala. Gora reiškia baltieji, jų dauguma ir jų tėvai yra žydai. Kala – juodieji, mažesnė grupė, joje tėvas yra žydas, o motina indė. Nors šios dvi grupės meldžiasi kartu, tačiau Goras nelaiko Kala su pilnaverčiais judėjais ir vengia kurti santykius tarp jų. Faktiškai tai yra ta pati bendruomenė, bet iš dviejų skirtingų grupių. Jie taip pat neleidžia kalasams liesti seferą, mišną, talmudą ar kitą rabinišką literatūrą, ar per žydų naujųjų metų šventę Rosh Hashaną pūsti į šofarą, tai yra avino ragą. Tarp Bene Izraelio sinagogų Pandelio miesto sinagoga netoli Mumbėjaus yra laikoma ypač šventa. Jiems priklauso ir didžiausia visoje Azijoje sinagoga prie Punos, vadinamoji Ohel David sinagoga, tai yra angliškos gotikos stilius 1876 metais. Tai čia mes jau matome tą sinagogą. Tik nuo 20 amžiaus pradžios jie pradėjo vadinti save žydais. Iki tol save apibūdindavo kaip jehudi. O religinė tapatybė nusakydavo kaip Bene Izraelio. Jie nebuvo labai įtakingi Indijoje, tik Britų kolonijinėje administracijoje, kariuomenėje jų vaidmuo buvo svarus. Ne vienas buvo užsitarnavęs aukštus laipsnius ir aukštą socialinę padėtį Britų kolonijiniam aparate. Geriausiais laikais Indijoje jų buvo apie 30 tūkstančių šios bendruomenės narių. Na, iki 50 metų, 20 amžiaus, po 50 metų jie būtent pirmoji bendruomenė ir masiškiausiai pradėjo emigruoti į Izraelį, Jungtinės valstijas ir dabar visoje Indijoje šios bendruomenės yra likę gal tik apie 4 tūkstančius narių, daugiausiai viename Mumbajaus priemestyje Dhamma. Taigi tai pirmoji ir ko gero takingiausia bendruomenė. Antra bendruomenė yra vadinama Kočino žydai, pagal populiacijos susikūrimo vietą yra pietų Indija. Kaip ir Bene Izrael bendruomenės, jų susikūrimo laikas nėra tiksliai žinomas, nes nėra jokių patikimų rašytinių šaltinių. Viena yra aišku, kad tai nebuvo vienas migracijos srautas. Viena legenda byloja, kad dar karaliaus Saliamono laikais, tai 20 amžių prieš mūsų erą, žydai atvyko prekybiniais keliais. Kitos legendos teigia apie atvykimą Asirijos arba Babilono nelaisvės metais, tai yra 7-6 amžius prieš mūsų erą. Arba netgi po antros šventyklos sunaikinimo, tai yra apie 70-ieji mūsų eros metai. Seniausias nuolatinio žydų gyvenimo paliudėjimas yra dvi varinės privilegijų plokštės saugomos pagrindinėje Kočino sinagogoje. Juose parašyta, jog kaip padėka už indėlį karalystės gerovę, valdovas Šri Pakan Ravivarmanas padovanojo žydų bendruomenės galvą į Jozef Rabanui Andžiuvanamo kaimą. Ir paskelbė jį šio žydų kaimo princų, nu, faktiškai kaimo padovanojo visą su gyventojais. Tačiau iki šiol nesutariama, kada šios privilegijos buvo suteiktos, vieni teigia, kad 4 amžiuje, kiti nurodo 10 amžių, o patys Kočino žydai kalba apie 4 amžių mūsų eros. Kita vertus, neaišku, kuriems Kočino žydams buvo dovanotos šios plokštės.
Man yra dvi grupės ir šitos bendruomenės. Didesnė grupė vadinama Mejuhasim, kas hebrajiškai reiškia privilegijuota, arba Malabari žydai. Malabar yra Keravos pakrantės taip pavadinimas. Jie save laiko priklių atvykusių Saliamono laikais palikuonimis. Antroji grupė vadinama Pardeši. Na, tai yra keliomis Indijos kalbomis reiškia svetimšaliai. Tai palikuonys vėlesnių imigrantų iš vairių Europos ir artimųjų rytų šalių, daugiausiai Ispanijos sefardų atvykusių po 15 amžiaus persikiojimų Ispanijoje. Malabarai, dar vadinami juodaisiais, sudarė apie 85% Kočino žydų, o paradeši, baltieji 14%. Na, buvo dar ir trečia grupė, rudieji, mešų hariarim, hebrajiškai išlaisvinti, kada jis iš Vergijos išlaisvinti ir į judaizmą atsivertė žydų pirklių atsigabenti iš įvairių regionų vergai. Taigi pardeši, vadinamieji, baltieji į privilegijuotus judus išvelgė iš aukšto, kaip į netyrus ir netikrų žydus, ir judaizmo prozelytus. Na ir abi bendruomenės nesutardomos teikia, kad būtent jų princas gavo valdovo dovanotas privilegijas. Jau nuo 12 amžiaus žydų, krikščionių ir musulmonų keliautojai aprašo žydų kolonijas Kočinę. Pavyzdžiui, garsusis keliautojas Venecijos pirklys Marko Polo 13 amžiaus gale keliauja po Indiją ir savo dienoraščiuose stebisi gyvybinga žydų bendruomenė. 16 amžiaus pradžioje Mahrebo musulmonai, maurai pasitikti nesėkmingą žydų prekybą pipirais ir prieskoniais, užpuolė ir sudegino ant Džuvanamo kaimelio su visais namais ir sinagogomis. Praktiškai ten vyko įtampa tarp musulmonų ir judėjų. Keliais metais vėliau atvyko Portugalai ir rado tik kelis skurstančius žydus, kurie netrukus persikėlė į Kočiną. Su Portugalais dar daugiau žydų atvyko iš Europos po Ispanų ir Portugalų inkvizicijos persekiojimo. Kai 1560 metais Portugalai net Goja mieste įkūrė inkvizicijos ofisą, tuomet dar daugiau žydų kreipėsi globos į Kočino maharadžą Čermaną Parumarą, kuri netrukus Portugalų valdžia netgi pavadino žydų karaliumi, kadangi jisai labai globojo žydus nuo pačių krikščionių, Portugalų krikščionių persekiojimo. Kočino žydai žinojo visas judaizmo religinės tradicijas ir jas puoselėjo. Buvo griežtai košeriniai, nors adaptavo kai kurias hindų religinės praktikas, na pavyzdžiui, spalvotas aliejinės sinagogų lempas ar įžengimą į sinagogas basomis. Na, iš esmės, turbūt visos Indijoje įsikūrusios religinės tradicijos anksčiau ir vėliau perima tą paprotį, įžengti į šventą vietą basomis. Na, ko gero, išskyrus tik tai krikščionys vieninteliai, kurie dėl to sugebėjo perlošti ir vietinius indus ir reikalauja, kad į bažnyčią būtų įžengiama su batais. Nors ne vienas indas, kuris yra krikščionis, žengdamas į bažnyčią, vis tiek palieka už durų savo apalą. Paradeši sinagoga yra seniausia visoje buvusioje Britų imperijoje. Jos statytojas olandų pirklys Ezekielį Rahabį pastatė ją olandiško laikrodžio bokšto stiliumi, mes čia matome, su trimis veidais. Į sinagogą žvelgia hebrajiški skaičiai, romėniški skaičiai į karaliaus kiemus, o indiški skaičiai į uostą. Kočino žydai buvo labai įtakingi indų visuomenėje. 1940 metais Keraloje jau buvo apie 2500. Dabar iš 5000 indijos žydų, iš viso 5000 indijos likusių žydų, Kočinė gyvena gal tik apie 10. Kurie nebenorėjo prarasti sukaupto gerbūvio ir pradėti gyvenimo iš naujo. Faktiškai visi jie šneka to regiono malajam kalba, tai yra malajam gimtoji kalba. Na ir galiausiai trečia grupė iš tų didžiųjų tagimbųjų, tai yra 18 amžiaus pabaigoje iš Irako, Sirijos, Jemeno. Vėlgi, dėl religinio persikėjimo, faktiškai visos bendruomenės, kurios atvyko į Indiją, jos vyko dėl religinio persikėjimo, na, iš dalies ir prekybinių ryšių. Tai buvo vadinamieji Bagdado arba Irako žydai.
Pirma bendruomenė, vadinamoji Bagdado žydų, įsikūrė 1730 metais Surato mieste. Daugumas Bagdado žydų, Bagdadi žydų buvo prekiniai ir verslininkai, todėl jie kūrėsi komerciniuose Indijos miestuose, pirmiausiai Kalkutoje ir Bombėjuje. Jie kėlėsi į kitus kolonijinius Azijos rytų centrus, Birmą, Singapūrą, Šanchajų. Daugelis turėjo gamyklas ir kitas pramonės šakas. Pavyzdžiui, labai žinomas visoje Indijoje garsus Bagdadi žydas buvo magnatas ir filantropas Sir Davidas Sasunas, gyvenęs 18-19 amžių savartoje. Jisai netgi buvo vadinamas Indijos Rothschildu. Jis statė ligoninės, mokyklas, bibliotekas ir atvėrė kelią daugeliu kitų Irako žydų atvykti į Indiją, gelbėjantis nuo persekiojimo. Jis statė, 1861 metais Viktorijos stiliumi pastatė didžiąją Magen David sinagogą Kalkutoje, netoli savo namų. Taip pat Ohel David sinagogą Kūnoje, kur turėjo savo žiemos rezidenciją. Čia matome ir būtent kapinės, kaip atrodo senosios Bagdadi žydų kapinės, Kalkutoje, kur virš 2000 žmonių yra palaidota, tai jos yra išlikusios, jos yra prižiūrimos. Dabar iš 5 Kalkutos sinagogų veikia tik 2. Ir bendras likusių Bagdadi žydų skaičius nesiekia 50 metų. Na, šita statistika yra 4 metų senumo, tai pilnai tikėtina, kad galbūt ir 40 nebėra. Taigi šios trys bendruomenės yra didžiausios, trys įtakingiausios, turinčios savitą istoriją. Tačiau yra trys dar mažesnės bendruomenės, kurias tikrai verta paminėti. Rytų Indijoje, ai va čia kaip tik, beje įdomu tai, kad pagrindinės bendruomenės, tiek kapinės, tiek sinagogas prižiūri musulmonai. Ir net matome būtent musulmoną Ravulkaną, kuris yra sargas, kuris atrakina sinagogą, užrakina, prižiūri ir tvarko ir panašiai. Taigi, Rytų Indijoje, čia dar viena iliustracija Bagdado žydų, žymi sanskritologija, ji jau yra mirusi. Na, o čia labai geras pavadinimas, Almost Englishman. Tai apie Birmos Bagdado žydus atskira studija, bet tas pavadinimas Almost Englishman labai geras, kadangi jie labai stengiasi save tapatinti dėl to su britais, su kolonizatoriais. Na, aš dar prie to sugrįžiu. Taigi, rytų Indijoje, Manipūro valstijoje įsikūrusi yra Bnei Menaše žydų bendruomenė, kuri pagal žodinę tradiciją save laiko viena iš 10 po Babilono nelaisvės, tas dar amžiai prieš mūsų erą, išnykusių ir per artimuosius rytus, per atlikusių ilgą kelionę, atkeliavusių į Indiją. Tai kiniškos išvaizdos Kinijos, Indijos ir Mianmaro pasienyje įsikūrusios trys gentys – Mizo, Kuki ir Čin. Vien čia pavadinimo yra tomis kalbomis. Jos kalba tibeto birmiečių grupės kalbomis ir iki 19 amžiaus turėjo įvairius birmietiškus animistinius kultus, kurių dauguma ir beje dauguma jų vis dėlto yra krikščionės. Apie 1980 metus Izraelio rabinas Eliyahu Avichail, atstovaujantis Amishav, hebrajiškai mano žmonės sugrįžta sąjūdį, remdamasis jų kilmės legendomis, pavadino juos Bnei Menašė. Menašė – genties sūnus. 2003-2004 metais keliems šimtams žmonių šitos bendruomenės buvo atlikti DNR testai ir jie neparodė jokio ryšio su artimųjų rytų protėviais. Jie patys teigia, kad 19 amžiaus pradžioje krikščionių misionieriai sužinoja genties legendas ėmėsi aktyvios jų evangelizacijos. 1951 metais jų vadovas Chala pareiškė, jog Dievas jam liepė sugražinti jo gentį atgal į tėvynę. Ir nuo tada prasidėjo atsivertimo judaizmą ir imigracijos procesas. Kai kurie rabinai pripažino jų atsivertimą ir prarastos genties statusą, kitigi ne. Na, jie yra iki šiol tokio truputėlė ambivalentiškoj, dviprasmiškoj padėti. 2005 metais vyriausias Sefardų rabinas Šliomo Amaras, vienas iš dviejų pagrindinių rabinų,
Po ilgų tyrimų ir svarstymų formaliai pripažino Bnei Benašė kaip prarastos tautos palikuonis. Toks statusas jiems buvo suteiktas dėl jų religinio pasišventimo, tačiau buvo jiems paliktas reikalavimas atlikti visus ortodoksalius judaizmo priėmimo ritualus. Tai yra, kitaip tariant, dar kartą patvirtinti savo religinę konversiją. Bnei Benašė skaičius siekia apie 10 tūkstančių. Apie 3 tūkstančiai jau emigravo į Izraelį ir įsikūrė Gazos ruožę bei vakarų krante. Na, jiems suteikta gyvenama buvo vieta būtent tose teritorijose. Vėliau Izraelis atsisakė išduoti jiems vizas, nes Indija pradėjo protestuoti. Kodėl? Dėl to, kad vyksta jos teritorijoje, Indijos teritorijoje, vyksta konversija į kitą religiją, vyksta alija, tai yra išvykimo procesai. O Indija matė, mano, kad separatistiniais neramumais garsėjančioje toje teritorijoje, pasienio teritorijoje, vykstantis atsivertimas į kitą religiją na, yra tiesiog politiškai pavojingas. Taigi sustabdė Izraelis į aliją, tai yra vizų išdavimą šitos bendruomenės nariams. Dar viena bendruomenė – Bene Efraim. Na, tada jau būtų penktoji bendruomenė, sakant mūsų numeraciją. Efraimo sūnus. Telugų kalba, dar kita Indijos kalba, šnekanti grupelė yra rytų Andhra Pradešo provincijoje. Jų išlikė apie 2000, daugumoje tai labai skurdžios provincijos šeimos. Jie irgi teigia, jog jų protėviai iš Izraelio keliavo per Persiją, Afganistaną, Tibetą, Kiniją, o prieš 1000 metų iš Kinijos persikėlė į Indiją, pietinę Indiją. Jie laikėsi žodinės tradicijos, vadinamos Tzavila, žinomos apie 450 senovinių hebrajiškų halaką papročių ir elementų, kai kurių laikėsi ir šį bendruomenį. Pavyzdžiui, mirusių laidojimas, košerinis maistas, 7 dienų apsivalymai, vedybiniai papročiai, netgi kai kurie hebrajiški įsireiškimai leidžia manyti, kad iš tiesų tai bendruomenė hebrajiška, tai yra Izraelio kilmės. 1980 metais bendruomenės lyderis Šmuelis Jakobi atvyko į Izraelį ir įsitikino, kad jie yra žydų palikuonys. Nuo tada jie ima aktyviau laikytis judaizmo papročių, nes iki tol britai juos bandė labai stipriai krikščionizuoti. Jie pasistato sinagogą, mokosi hebrajų, na ir po truputėlį emigruoja. 20 amžiaus pradžioje nori Europos antisemitizmo bėgo ir žydai Aškenaziai. Tarp 1930 ir 40 metų, nu, trečiojo reiko metais, apie 2000 žydų ieškodami prieglobščio atvyko į Indiją. Daugelis jų turėjo puikų išsilavinimą, gydytojai, teisininkai, todėl nesunkiai rado darbą Indijoje, na, tuomet dar kolonijinėje Indijoje. Kai kas dirbo Britų administracijoje, pavyzdžiui, 1921-1926 metais Indijos vicekaralius, tai yra aukščiausias iš esmės Britų kolonijinis valdovas, atstovas Indijai, tai buvo žydas Lordas Ridingas. Tačiau nuo 50-ųjų metų visi jie beveik išvyko Europą ir Jungtinės Amerikos valstijas, daugiausiai dėl ekonominių priežasčių, nors buvo ir tokių, kurie bijojo, kad Britams pasitraukus, nepriklausoma Indija arba taps komunistinė, kaip arba, na, kaip Pakistanas musulmoniškas taps irgi tokia, na, priešiška žydams. Kai kurie mokslininkai, kaip atskiras Indijos žydų bendruomenės įskiria dar tokius, kaip portugališkosius Goja žydus ar Pakistano Karačio žydus, dar kiti sefardų kilmės Madraso žydus, Persijos žydų grupę, dar kiti sako, kad yra atskira šiuolaikinė Delio žydų bendruomenė ir panašiai, tačiau vėlgi tai yra pernelyg smulkus fragmentavimas, jisai nieko nerada ir nepadeda geriau suvokti istorijos, tačiau bet kuriuo atveju mes galime sakyti, kad 3 didžiosios ir 3 mažosios bendruomenės tradiciškai egzistavo Indijoje. Čia yra tokia dalinė geografija, rodanti, kur įsikūrė yra ir Bene Efraim, Bagdadį žydai daugiausiai, Nemenašė ir Kočino žydai, tai yra tos mano minėtos bendruomenės. Taigi kitas klausimas, kaip jau minėjau, kokiegi buvo santykiai tarp šių skirtingų, skirtingas istorijas turinčių bendruomenių.
Nors žydai buvo už arba anapus hindų kastų sistemos, tačiau jie susikūrė vidinės bendruomenės, subgrupės ir savitas tradicijas, kaip ir visos kitos Indijos kastos. Egzistavo vedybiniai ir kiti socialiniai subgrupių apribojimai, kurie padėjo griūti tik tai po nepriklausomybės ir po to, kai prasidėjo emigracija. Šalia to, kiekvienoje bendruomenėje esama atskirų sluoksnių. Pirmos trys bendruomenės palaiko tam tikrą socialinį bei religinį tarpusavio ryšį, tačiau dažniausiai vieni kitus laiko pašaliečiais, na, outsideriai. Tarp didžiųjų bene Izraelio ir Bagdado žydų tvyrojo akivaizdį įtampą, kurio šaknis etnokultūrinės. Bagdado žydai, nors ir atvykę iš arabiško regiono, buvo labiau ortodoksalūs, besivadovaujantis košeriniais ir leviranto įstatymais. O bene Izraelio bendruomenė, patyrusi didesnį hindų kultūros įtaką, buvo kur kas labiau sekuliariai. Nors laikėsi kai kurių priesakų, kaip jau minėjau, kaip šarvo, kaip jaustimo, tačiau ir nevalgė, pavyzdžiui, jautimus. Todėl vedybos tarp šių dviejų bendruomenių tradiciškai buvo netgi draudžiamos. Tai yra viena kita iki tokio lygio, ne, pripažino. Buvo statomos atskiros sinagogos, netgi atskiros kapinės. Šios bendruomenės nariai laidoja vieni kitus savo narius skirtingose kapinėse. Bagdado žydų ortodoksalumas pasireiškė ne tik siekiu atversti tikėjimą į hindų brahmanus, bet ir tuo, jog jie nevalgė bene Izraelio žydų paruošto netgi maisto ir neįskaičiavo jų į minimalų maldos dešimtuką, minjaną, kuris reikalingas. Taigi jie negalėjo pakeisti kitos bendruomenės narių. Neatsitiktinai bene Izraelio bendruomenė Bagdado žydus vadino pasipūtusiais brahmanais iš aukšto žvelgiančiais į žemesnes kastas. Taigi jie naudojo vietinį diskursą, nusakydami santykį vienus su kitais. Viena iš tokio santykio priežasčių yra ta, jog Bagdado žydai, būdami verslesni ir turtingesni, bei siekdami užimti aukštesnę padėtį kolonijinėje Britų administracijoje, norėjo parodyti Britams, kad jie nepalaiko ryšio su hindėjusiais, tai yra už jo žemesniais, bene Izraelio žydais. Būtent Bagdado žydai glaudžiai bendradarbiavo su Britais, buvo jų tarpininkais ir finansinėse, ir karinėse imperijos struktūrose. Kita vertus, ir bene Izraelio žydai, perduodami savo bendruomenės senumą, aktyviai kolaboravo su Indų ir Britų imperija ir armija, tarnavo Britų imperiniuose daliniuose. Taigi konflikto ir įtampų priežastis buvo ne tiek Bagdado žydų deklaruojamas bene Izraelio bendruomenės netyras žydiškumas, kiek iš tiesų ekonominės galios ir politinės įtakos interesai pačioje Indijoje. Analogiškai susiskaldžiusi buvo ir pietinė kočinų žydų bendruomenė, kurioje vyravo įtampa tarp juodųjų ir baltųjų, vadinamųjų Malabarį ir Paradešį žydų. Pastarėjai matyti irgi siekdami palankesnio dar iki Britų tame regione prekybą kontroliavusių Olandų ir Portugalų dėmesio, pirmosius privilegijuotus kaltino religinių ir etinių netyrumų. Daugumos žydų vedybos yra tėvų sutariamos. Tai yra indiškai, nu, kaip naudojamas terminas, arenžti. Sutuoktinė jų vaikai gyvena su vyro tėvais, moteris nešioja vedybinį statusą, judėjančius bindis, tai yra ženklus, tradicinius indų, nešioja taip pat specifinius našlių sarius. Tai yra moteriški drabužiai, dažniausiai tai balti su juodu apvadu apačioje ir iš karto matai, kad ta moteris yra našlė. Taigi faktiškai galime sakyti, kad kočino žydai yra perėmę tam tikrus socialinius hindų elgesio elementus. Tačiau nuo 20 amžiaus vidurio įvairios žydų bendruomenės pradėjo glaudžiau sąveikauti ir vieną kitą pripažinti. Pradėjo kartu melstis, lankyti vieni kitus sinagogas, pasitaikė netgi keli, na, truputį kaip sarkastiškai pabrėžiu, netgi keli mišrių vedybų atvejai. Bendruomenių tarpusavio santykiams poveikį darė ne tik ištikimybės religinėms judaizmo priesakams lygmuo, bet ir hindų kastų sistema, pasak kurios kiekvienas nepriklausantis keturių luomų sistema yra traktuojamas kaip outcasted, na, dalytas, čendavas, neliečiamasis. Taigi teoriškai ir visi ne hindai bei vakariečiai automatiškai patenka į šią kategoriją.
Aš kada atsimenu Indijoje, bandžiau vienam indui mokslininkui tokiam ortodoksaliam įtikti, sakydamas, nu klausyk, aš studijuoju sanskritą, gyvenu čia, mokausi Indijos filosofiją, religiją, tai aš turėčiau pagal jūsų sampratą jau būti, na taip, jau prie brahmanų kastos. Jis mane nuramino, patapšnojo per petį, malečka tu, malečka yra barbaras. Nu, tai draugiškai, nepiktybiškai, bet taip tradicinė tą tokią perspektyvą pademonstravo, kad net paisant to, ką tu darai, tu jau esi ortodoksalaus hinduizmo požiūriu vis tiek barbaras. Taigi, pavyzdžiui, tačiau situacija yra tokia, kad realiai praktikoje situacija buvo kitokia. Skirtingų religijų atstovai Indijoje turėjo kitokį statusą. Pavyzdžiui, Bene Izrael bendruomenė, kurios nariai vertėsi aliejaus spaudimu, turėjo statusą atitinkantį hindų kastą Somvarteli, kuri yra aliejaus spaudėjų kasta. Taigi, iš esmės, tai dar kartą patvirtina, jog nemaža dalimi kastos tai yra profesinės gildijos. Ir žmonės pagal savo profesinę veiklą, dažnai hindų požiūrį, yra traktuojami kaip priklausantys tam tikrai profesiniai grupiai. Priminsiu, kad hindai, jau nuo senųjų vedų laikų save laiko, kaip minėjau, šiauriaja, išrinktaja, arija tauta, kuri buvo apreikštas šventraštis, vedos tai yra apreikštas tekstas, kurį jį išgirdo iš dievų. Hindų galima tik gimti, taip jau neįmanoma tapti, o vėlgi, kaip minėjau, gimti Indijoje yra ypatinga garbė, nes tai karmos atpirkimo žemė. Ir vėlgi, ko gero, tik skirtumas būtų tas, kad ne motinos, o tėvo linija yra dėl to dominuojanti, nustatant tą paveldimumą. Na, ir tapatybę. Tad nors ir vertinami ortodoksalių žindų kaip neliečinėjai, ortodoksalių hindų kaip neliečinėjai, atsiprašau, žydai turėjo galimybę užimti aukštesnę luominę kastinę padėtį. Kočino žydai turėjo aukštesnį statusą, stambę nusavybę, kai kurias aristokratinės teisės. Pavyzdžiui, Kočino žydai netgi turėjo užrašytą leidimą laikyti dramblius, naudoti palankinus. Netgi turėjo tarnus, kurie eidavo gatvėje priešais ir pranešdavo indams, neliečiamiesiems, kad čia trauktųsi iš kelio. Na, iš esmės, tai jau aukštas statusas, tai jau buvo pripažinimo gestas. Kaip taikliai pastebi tyrinėtojas Natan Katsas, būtent religinė hindų aplinka, kiekvienai visuomenės grupiai suteikianti fiksuotą padėtį, ir įgalino žydų akultūraciją be asimiliavimo, kurioje jie sugebėjo integruoti žydišką ir indišką tapatybės. Kita vertus, ir su musulmonais žydai Indijoje neturėjo jokių tarpusavio konfliktų. Netgi šalį kelis amžius valdant musulmonų dinastijoms, visos mano minėtos bendruomenės sėkmingai gyveno. Ir tarp kitų religinių grupių, artimiausia žydams, su kuria palaikė artimiausius ryšius tiek Bene Izrael, tiek Bagdado bendruomenės, jos pačios išskirdavo visą laiką įtakingą parsų grupę. Parsai, primenu, tai yra senieji zoroastrizmo, Persijos ugnies garbintojai, Indijoje vadinami parsais, jų ir dabar yra išnykę, Bombėjos apylinkėse, kai kuriuose kitose. Iš esmės, tai gana toks pasiturintis Indijos sluoksnis, na ir būtent Bene Izraelio ir Bagdado žydai su jais palaikė ir verslo reikalus, pripažino, laikė artimesnius. Žinomi keli pavieniai ir atsivertimo į judaizmą atvejai aprašyti yra. Tačiau tai atvejai, kuomet žydų šeimose laikomi vergai, priimdavo savo šeimininkų tikėjimą, tokiu atveju, tokiu būdu tapdavo laisvi. Kitas klausimas, tai kokie žydų percepcijos ir jų reprezentavimo Britų Indijoje tema. 1772 metais Rytų Indijos kompanija pradeda kontroliuoti Bengaliją ir besiformuojantį nuo metų britišką indomaniją Indijoje ieško žmonijos civilizacijos ištakų. Pasigirsta netgi teiginių, jog senosios hindų doktrinos kadaise pasiekė Egiptą ir taip tapo žinomos netgi pačiam Mozei. Tuo metu evangelistinės vakarų misijos Indijoje kritikuoja brahmanų tironiją, o brahmanizmą vaizduoja kaip absoliučiaus priespaudos sistemą. Toks brahmanų vaizdavimas buvo tiesiogiai grindžiamas populiarių protestantiškų engiančiosios dominuojančios konservatyvios katalikų bažnyčios Europoje vaizdinį.
Dažniausiai žydų tematika pasirodo krikščionių misionierių tekstuose, lyginančiuose žydų ir hindų papročius. Toks palyginimas buvo įprasta misionierių naudota evangelizavimo strategija. Tipiškas pavyzdys yra anglikonų misionierius Renius, pavaizduotas. Dirbęs pietų Indijoje 19 amžiaus pačioje pradžioje, jis sako, kad išskirtinė hindų religinių praktikų stabmeldystė yra panaši į žydų. Brahmanai yra Indijos fariziejai, o kastų sistema turi daug bendro su žydų socialinė ir gentinė stratifikacija. Todėl jis siūlo evangelizavimo veiklą Indijoje plėtoti apaštalo Pauliaus pasiūlytais darbo su žydais metodais. Kai kurie misionieriai išvelgia sąsajas tarp Seno testamento ir hindų religinių tekstų, ypač istorinių mitinių padavimų Korano, kurias laiko žydų penkiaknygė ištakomis. Dar kiti manė, kad brahmanai pasižymi žydiškomis savybėmis ir galbūt yra kuri nors prarastoji Izraelio gentis. Na, aš pasakoju apie tą kontekstą 19 amžiaus. Atskirų dėmesių susilaukė ir Europoje tvyravusi krikščioniška polemika, jog dar talmudinėje eroje rabinai ištrynė kristologinius Senojo testamento skyrius, bylojančius apie mesianistinę Kristaus misiją. Tokių švarių, kabutėse, tai yra neištrintų tekstų, buvo pradėta ieškoti tarp senųjų žydų bendruomenių. Jeigu jie atvyko dar senesniais laikais, matyti jie yra įsaugoję tuos fragmentus. Ir to pavyzdžiui, tarp, netgi Kinijoje, tarp Kaifengo žydų, Kinijoje 17 amžiaus pradžioje ieškojo ir įtakingas italų jėzuitas Matijo Ričį. Jis domėjosi ne pačiai žydais, o tai, ką jie galbūt yra įsaugoję apie išpranašautą būtent Kristaus pasirodymą. 18 amžiuje senąją kočinų žydų bendruomenę aptikė protestantų misionieriai, pavyzdžiui, škotų anglikonas Klaudijus Buchananas, irgi puolė pas juos ieškoti senų pilnų toros rankraščių. Na, dėja, kaip ir buvo galima tikėtis, nesėkmingai. Nors kiek vėliau analogišką argumentavimą polemikoje tarp krikščionių ir hindų pasitelkė pastarieji, teikdami, kad Dievo vienatinio sūnaus paro pasirodymas nėra išpranašautas Senajame testamente. Tad protestantiškų misijų sklaida Britų imperijoje buvo esminis veiksnys formavęs indišką žydų percepciją, nes būtent per juos indai susipažino su Biblija, kuri tapo pagrindiniu žinių apie žydus šaltiniu. Vienas pirmųjų Indijos reformatorių, siekusių išgrininti tyrą vedų teizmą, išvaduoti nuo stabų ir įsigimusių apeigų, buvo Ram Mohan Rojus, kuris teigia, kad Kristus buvo azijietis ir krikščionybės ištekos glūdi judaizmą. Todėl, pasak jo, krikščionybė nieko nėra aukštesnė už tyrą vedų kultūrą, nes jos esmė yra grinasis monoteizmas. Kiek vėliau kitas žymus hinduizmo reformatorius Svamis Vivekananda nuolat pabrėžia, kad hindai ir žydai turi daug bendro, nes, cituoju, iš jų radosi visos pasaulio religijos, abi tradicijos grindžiamos apreiškimu, abios laikosi religinės dietos ir nesiekia atversti kitų. Na, iš esmės, gimtimi tu gali tapti tiek tikrų judėjų, tiek hindų. Hinduizmą ir judaizmą, pasak Vivekanandos, sieja ir keli negatyvūs bendri bruožai. Formalus atnašavimas, religinės galios uzurpavimas, brahmanų ir rabinų savanaudiškumas. Be to žydai, cituoju, niekad nebuvo filosofiškai išprususi rasė, jie nepasižymėjo indiškų mąstymo subtilumų, neypatingomis indams būdingomis psichinėmis galiomis. Citatos pabaiga. Vietananda. Panašu, kad Vivekanandas kelbės visų religijų vienybės simpatijų judaizmui visgi nejauti. Jis teigia, kad Senojo testamento dievas Jehova yra žiaurus ir negailestingas. Žydai patys yra stabmeldžiai, nors jų dievas sėdi arkoje ir smerkia visus kitus stabus įskyrus nuosavus. Žydai brutaliai nugalėjo aplinkinės tautas, iškeldami savo dievą aukščiau visų, o Kristaus nukryžiavimas įkūnijo žydų tikėjimą, išganimą bei žmogiško aukų neišvengimybę. Na, aš tiesiog cituoju, kad susidarytumėm kaip įspūdį, kaip Vivekananda, įtakingas Indijos reformatorius, suvokė. Kita vertus, savo garsiai sveikinimo kalbą pirmajame pasaulio religijų kongrese Čikagoje 1893 metais
Svamis Vivekananda pradeda didžiuodamasis, jog priklauso pačiai tolerantiškiausiai pasaulio religiniai kultūrai, kuri kadaise priglaudė žydus. Cituoju. Aš didžiuojasi, galėdamas jums pasakyti, tai buvo didžiausias kongresas, tūkstančiai dalyvių, aš didžiuojasi, galėdamas jums pasakyti, kad mes priglaudėme prie savo krūtinės tyriausius izraeliečių palikuonis, kurie atkeliavo į pietų Indiją ieškodami prieglobščio, būtent tais metais, kai Romos tironija į šipulius suniokojo jų šventyklą. Taigi vis dėlto pabrėžiamas tas receptyvusis aspektas. Panašu, jog apeliuodamas į judaizmą Svamis Vivekananda turėjo du apologetinius tikslus. Pirmiausia, savo krikščioniškiams oponentams parodyti, jog pozityvūs judaizmo elementai genetiškai ir tipologiškai yra azijietiškos kultūros pavyzdys, todėl žydai ir hindai turi tas pačias bendras šaknis. O būdamas įsitikinęs, jog vakariečiai yra dvasinė prasme žemesnė už hindus, bandė parodyti, kad krikščioniškos religinės kultūros įdingi elementai yra perimti iš to paties ortodoksalaus judaizmo. Taigi jis buvo gana laviruojantis. Kito įtakingo reformacinio sąjūdžio Arija Samadžį kūrėjas Dajananda Sarasvatis siekė išvalyti hinduizmą nuo vėlesnių politeizmo apraiškų ir sakė, kad tiek judaizmas, tiek krikščionybė yra iracionalūs, prietarų kupini tikėjimo. Panašiai kaip Vivekananda bei Sarasvatis mąstė vienas pirmųjų sistemiškų hindų tautinės savimonės formuotojų, Indijos himno bandė, dabartinio Indijos himno bandė Mataram kūrėjas, Bankim Čandra Čatopadjalė, teikdamas, jog vakarai sėkmingiau plėtojo materialistinius gamtos mokslus, dievo ir žmogaus dvasinės esmės pažinimą, jis realiai Indijos istorijoje. Jis sako, kita vertus, kad žydai yra fanatiška primityvios kultūros rasė ir labai gaila, kad toks judaistinis ribotumas iki šiol valdo visą krikščionišką pasaulį. Citatos pabaiga. Neigdamas vakarų mokslininkų ir krikščionių misionierių teiginius apie hindų politeizmą, čia to pat ją įtvirtina, jog pati krikščionybė su jos trejybės samprata, angelų, šventųjų kultų yra nekas kita kaip politeizmas, ką teigia musulmonai. O kita vertus, storžieliški ir barbariški žydai buvo nepalenkiami monoteistai, tuo tarpu didžiai civilizuoti graikai buvo politeistai. Citatos pabaiga. Taigi, pasak jo, krikščioniško nepakantumo hindams ir kitoms religijoms šaknys glūdi judaistinėje praeityje. Bet tai nereiškia, kad jis buvo priešiškai nusiteikę žydų atžvilgiu. Veikiau priešingai, jis palaikė Europos žydus ir piktinosi krikščioniško antisemitizmu. Žydų tematika įvairiuose kontekstuose aptinkama ir garsaus Indijos nacionalinio įsivadavimo lyderio Mohandas Gandhi tekstuose. Dar gyvendamas Afrikoje jis suartėjo su vietinės žydų bendruomenės gyvenimu, susipažino ir palaikė artimus ryšius su keliais žydais, kurie tapo jo artimiausi draugai. Kaip žinia, vienas tai yra Hermanas Karnbachas iš Naujamiščio, Žemaičio Naujamiščio kilęs litvakas, kuris ilgą laiką lydėjo, jau buvo artimiausias draugas. Kita vertus, jo asmeninė sekretorė Sonia Šlešin bei tolstojininkas Henry Polakas. Taigi jo trys artimiausi draugai Afrikoje buvo visi trys iš vadinkime, Litvakų regiono. Būtent tuo metu susiformavo Mahatmos Gandžio judaizmo samprata, kaip teigė šio gyvenimo laikotarpio tyrinėtojas Gideonas Šimonija. Neatsitiktinai jis sako, kad indų padėtis pietų Afrikoje yra identiškai žydų padėčiai, jei ne blogesnė. Žydų bendruomenių patirtimi jis dažnai rėmėsi, kalbėdamas apie įvairius Indijos socialinių gyvenimo aspektus. Skatindamas puoselėti Indijos vietinės kalbas ir dialektus, Mahatma Gandis kaip pavyzdį rodo Europos žydus įsaugojusius į jidiš kalbą ir į ją verčiančius iš kitų kalbų. Gandis teigia, jog ne hindai, o visi indai turi būti lyginami su žydais, nes tiek vieni, tiek ir kiti turi tam tikrą kultūrinės lemties ir nacionalinio charakterio panašumą. Cituoju, visų nuostabiausia yra tai, jog indai, kaip ir Biblijos tauta, nepaisant šimtmečius trukusios priespaudos ir pančių, yra nesužlugdomi. Citatos pabaiga. Žydų tematika pasirodo Gandžio kritikuojamos neliečiamųjų sistemos kontekste. Pavyzdžiui, savo pokalbį su katalikų kunigu 1937 metais,
Pabrėždamas, jog Indija privalo panaikinti neliečiamųjų žeminimą ir pačią kastų sistemą, atkreipė dėmesį, jog europiečiai irgi turi savo neliečiamuosius žydus. Ir panaudoja šią temą Europos religinės netolerancijos kritikai. Cituoju, Gandžio žodžius. Europoje žydai buvo neliečiamieji suvaryti getus, kuriuose gyvenimas buvo kur kas skurdesnis nei Indijos neliečiamųjų kvartaluose. Sąlygos, kuriuose yra atsidūrę Indijos neliečiamieji, yra iš tiesų sunkios. Tačiau tai, ką mes žinome apie getus, pavyzdžiui, iš Izraelio Zangvilio tekstų, tiesiog sustingdo kraują. Tokie dalykai niekad nebūtų įvykę Indijoje, dėl joje puoselėjamos neprievartos principų. Taigi vėlgi matome palyginimą. Kita vertus, Gandis teigia, kad žydai save laikė išrinktąją tautą ir šalino iš savo bendrijos kitataučius, analogiškai ir indai didžiuodamiesi save vadino civilizuotais arijais ir atstumė nuo savęs neliečiamosius. Tačiau vėliau žydus imta diskriminuoti, o yra į arogantiškus indus iš aukšto ėmė žvelgti baltieji kolonistai. Taigi ir vieni ir kiti patyrė nelengvą lemtį. Taigi, vėliuoju Britų kolonijų laikotarpiu indų diskursai apie žydus kreigėsi platesniame krikščionybės ir vakarų santykio su Indija kontekste. Hindų reformatoriai perėmė krikščionių misionierių retoriką ir argumentavimą, skatinami priešingo apologetinių intencijų parodyti hinduizmo unikalumą. Žydų tematiką indų reformatoriai naudojo ir konstruodami Indijos arba hindų tolerantiškumo sampratą ir apskritai Indijos tapatybės viziją. O kaipgi su antisemitizmu ir kokia buvo sionizmo samprata arba recepcija Indijoje? Čia mano trečias baigiamasis pranešimo blokas. 19 amžiaus pradžioje Europoje pradėjo formuotis kokybiškai naujas prie žydų nukreiptas sąjūdis, sietinas su buržuazinėmis revoliucijomis. Pats terminas antisemitizmas, kaip žinia, nukaltas 19 amžiaus antroje pusėje Vokietijoje. Ir pasaulinė žydų konspiracijos tematika ypač išaugo po pirmo pasaulinio karo, ypač kaip pasirodo tie vadinamieji Siono išminčių protokolai carinės Rusijos parengti. Kaip teigia istorikas Lev Zetleris, Britų imperijoje antisemitai žydus laikė antiimperinių intrigų organizatoriais ir ypač Indijos regione. 1930 metais diskusija apie žydų vaidmenį Britų imperijoje sustiprėjo, kuomet du žydai buvo paskirti į aukštas pareigas Indijoje. Edvinas Montagu tapo Britų valstybės sekretoriumi Indijos reikalams, o Lordas Ridingas Indijos vicekaraliumi. Jų pareigas ir jų vykdomas teisinės reformas, atveriančias kelią indams didesniam ir efektyvesniam reprezentavimui kolonijinio valdymo institucijose, britų šovinistai ir antisemitai suvokė kaip grėsmę imperijos pamatams. Indų įsivadavimo sąjūdžio veikėjai priešingai šį faktą vertino pozityviai, sakydami, kad antisemitizmas ir antiindiškos nuostatos yra iš to paties šaltinio. O žydai, britų administracijos valdininkai, jausdami savo rytietiškas ištakas, sugebės kur kas jautriau spręsti įvairias politinės problemas. Tačiau didžiausio bene klausimo ir susidomėjimo susilaukė žydų persikėjimo nacistinėje tarpukario Vokietijoje padėtis. Viens 8-5 metai su tikslu turėti balsą kolonijinėme Indijos valdyme, indų inteligentai kūrė pirmą Indijos sąjūdį politinį, tai vadinama Indijos nacionalinį kongresą. Jo lyderiai Nehru, Gandis ir kiti atvirai spaudoje piktinosi žydų pogromais ir smerkė nacizmą. Nehru pažymi, jog indai puikiai supranta sunkiai žydų padėtį Europoje, nes patys tebėra persiekiami britų kolonizuotoje Indijoje. Gandis parašo straipsnį 38 metais, kuris vadinasi, taip ir vadinasi, jei aš būčiau Vokietijos žydis. Ir tame straipsnėje persiekiojama žydams siūlė nebėgti iš Vokietijos, bet kovoti prieš nacizmą, vadovaujantis jo indiškų satyagrafos, tai yra neprivartinio pasipriešinimo metu. Kitas kongreso narys, radikalų sparno atstovaujantis nacionalinis herojus, šių dienų nacionalinis didvyris, Šubhačandra Bos, vadinamas Netadži, siūlo nepaisant nieko siekti pagalbos iš Vokietijos kovoje už Indijos nepriklausomybę. Jis vadovaujasi principu, mano priešo priešas yra mano draugas. Indams didžiausias priešas yra Britai.
Vokiečiai kovoja su britais, reiškia vokiečiai mūsų draugai. Logika paprasta, elementari ir neturinti nieko tiesiogiai su antisemitistinė nuostata. Taigi jis įkūrė Berlyne Indijos laisvės biurą, kuris susijima antibritišką propagandą ir Indijos pabėgėliai verbuojami Trečio Reicho specialią diviziją sukurtą Fries Indian Legion, laisvasis Indijos legionas, kuris kovoja pirmiausiai su britais. Ne rytų fronte, jis siunčiamas į vakarų frontą. Gerai žinoma, jog daugelėje savo kalbų ir knygų, knygoje Mein Kampf, Hitleris paniekinančiai pasisakė apie Indijos nacionalistus ir apie Indiją bendrai. Indija to neužmiršta irgi. 34 metais jis atvyksta į Indiją ir įteikia nacistiniai vadovybei memorandumą, prašydama sustabdyti anti-indišką propagandą Vokietijos spaudoje. Šiame memorandume Netaji arba Subhas Chandra Bose pažymė, jog nacių rengiami įstatymai nukreipti prieš žydus, juoduosius ir kitas rases sukėlė nepasitenkinimą tarp indų, nes priimti jie tvirtina ir indų rasinį menkumą, o mes juk jums padedame kovoje su britais. Nepritardamas nacistinėje ideologijai ir jau tapęs Indijos nacionalinio kongreso prezidentu, jis 1938 metais po garsiosios krištolinės nakties pogromo viešai pasmerkė rasistinę nacių politiką ir vykdomą žydų persekiojimą. Tuo metu keli kiti Indijos tautininkai radikalai, kurie įkūrė vadinamą Hindu Mahasabha, tokia politinė grupė, pavyzdžiui, Savarkaras ir Golvarkaras, keldami Indijos religinio hinduistinio tautiškumo klausimą, musulmonus pavadina Indijos žydais. Apeliuodami į jų rasinį svetimumą grinakraujams Vokietijos arijams ir grinakraujams Indijos hindams. Nesitiktinai daugelė savo darbų ir kalbų Vinajak Savakaras, kurią matome paminklas pavyzdžiui, liaupsino nacių ideologiją, kritikavo Nerų dėl šio priešiškumo nacizmui, sakydamas, cituoju, iš tiesų Hitleris geriau žino, nei bandytas Nerų, kas tinkamiausia Vokietijai. Citatos pabaiga. Netgi po karo 49 metais savo knygoje Hindu Raštra Darshan Savarkaras rašo, jisai išliko iki šių dienų, galima laikyti vienu iš Hindu Dva ideologų, tėvų, tautinės ideologijos tėvų Indijoje. Savarkaras rašo, nacizmas įrodė esas vienintelis Vokietijos išsigelbėjimas. Jis dažnai vokiečių daugumą ir žydų mažumą Vokietijoje lygino su Indijos hindų daugumą ar musulmonų mažumą, tačiau niekad neminėjo žydų persekiojimo ir genocido Vokietijoje. Jis smerkė tiek Vokietijos žydus, tiek ir Indijos musulmonus dėl, kaip jis sako, šių nenoro asimiliuotis. 38 metais Savarkaras rašo, jei Indijoje ateityje mes hindai sustiprėsime, tiems mūsų musulmonams teks Vokietijos žydų vaidmuo. Na, iš esmės, viena radikalistinė pozicija. Paradoksaliai Savarkaras palaikė žydų valstybės įkūrimą Izraelyje. Tai ne tik atliepė radikalias nacionalistinės nuostatas, žydų valstybė jis laikė bendrą barikadą prieš arabo musulmonišką pasaulį. Taigi, kur mes turime bendrą, tai yra mūsų vėlgi bendras priešas yra musulmoniškas. Taigi Savarkaras kūrė šiuolaikinio radikalaus hindų nacionalizmo ideologiją ir iki dabar mes žinome, kad Indijoje valdžioje yra nacionalistinė tautinių partija su Modi prieš akiją, kurie iš esmės postuluoja Indiją hindams ideologiją. Šios partijos nariai būtent organizavo Gandžio nužudimą ir štai Savarkaras sėdė su grupele šitos partijos narių, kurie buvo teisiami už Mahatmos Gandžio nužudimą. Tačiau bendrai žvelgiant, nacių propagandiniai bandymai nuteikti indus prieš žydus pačioje Indijoje nedavė faktiškai jokių rezultatų. Priešingai sulaukdavo Indijos lyderių, jaunimo, studentų, organizacijų protestų. Ką liudija beje pati Indijos žydų bendruomenių to meto spauda. Tai ko gero buvo esminė priežastis, kodėl prasidėjo žydų persekiojimui Europoje. Šie greta kitų emigracijos krypčių, kaip jau minėjus, ypač Aškenazija, rinkosi ir Indija. Statistika byloja, kad tarp 30 ir 43 metų iš Europos į Indiją emigravo apie 1500 žydų. Nepaisant to, kad Britų vyriausybė buvo suformavusi daug emigracinių krypčių atvykti į Indiją iš Europos.
Apeliuodami ekonominę pragmatiką ir humanizmą, indai atjautė persekiojimus žydus, kurie turėdami dažniausiai gerą išsilavinimą nesunkiai surasdavo darbą ir pastogę. Užmegzti ryšius ir bendradarbiavimą su indų išsivadavimo lyderiais stengėsi ir 20 amžiaus pradžioje besiformuojantis sionistinis sąjūdis, kuris siekė palaikymo iš Indijos žydų bendruomenių. Tačiau kyla klausimas, kaip sionizmą vertino Indijos lyderiai? Ar Indijos spaudoje žydai buvo tapatinami su sionizmu? 1930 metais Indijos nacionalinis kongresas paskelbė kelias rezoliucijas palaikančias Palestinos arabus ir smerkiančias Britanijos politiką Palestinos atžvilgių ir kviečiančias žydus nesileisti išnaudojamais britų imperialistų. Įdomu tai, jog 1865 metais sukuriant Indijos nacionalinį kongresą ir ankstyvojoje veikloje dalyvauja labai aktyviai indų masonai. Galima paminėti daug pavardžių. Faktiškai laikotarpį nuo nacionalinio kongreso įkūrimo iki 1917 metų beveik pusė Indijos pagrindinės politinės partijos prezidentų buvo masonai. Pirmieji keturi nepriklausomos Indijos prezidentai buvo masonai. Kodėl aš apie tai kalbu? Kadangi masonijos istorija Indijoje labai yra svarbus veiksnys, kuris formavo modernę nepriklausomą Indiją ir iš tiesų dalis indų labai norėjo patekti masoniškas britų ložės, įveikdami savotišką britų rasizmą, religinį kultūrinį rasizmą. Tačiau būtent ložėse jie mokėsi daug ir vakarietiško liberalizmo, demokratijos, bendruomeniškumo principų. Tačiau hindus 200 metų britai atsisakinėjo priimti į masonus Indijoje, sakydami, jog jie yra stabmeldžiai. Todėl pirmieji trys indai priimti į masonus Indijoje visi yra musulmonai. Vėliau priimami parsai, zoroastrizmo sekėjai. Ir tik jau palyginus vėlai pradedama priiminėti hindus. Kodėl aš kalbu? Todėl, kad, pavyzdžiui, 1812 metais priimant antrąjį Indijos masoną, musulmoną Mer Bundeh Ali į masonus Kalkutoje, dalis britų brolių atsisako dalyvauti jo iniciacijų, sakydami, jog jie neprivalo būti kartu, cituoju, su netikeliu turku žydų. Taip britų masonai nusako hindų. Tai aš kalbu apie realiai akivaizdžius tokius britiškos arogancijos ir britiško rasizmo elementus, bet kuo įdomiausia, kadangi masoniškos brolijos, kaip žinote, skleidė ir deklaravo lygybės, brolybės, lygiavos principus, tačiau tai buvo principai deklaracijai, realiam lygmenyje jie yra netikeliai turkai žydai, aš turiu menį hindi. Beje, reikia pasakyti, kad masonijos situacija Indijoje yra labai įdomi, kadangi jie parodo, kaip buvo išbandyti masonų idealai. Beje, aš noriu ir priminti, kad kontinentinė Europa pirmoji šalis, kur buvo išbandyti universalios masoniškos brolybės principai, buvo Vokietija. Kur tik po intensyvių debatų 1780 metais pradedama pavienių žydus priimti masonus. Tik tai. Tačiau 1840 metais didžioji Prūsijos ložė išleidžia nutarimą, jog masonija skirta tik krikščionims ir žydams joje ne vieta. Taigi, iš esmės, ir mes matome, kad ir masoniškos ložės buvo antisemitizmo savotiški židiniai Europoje. Tačiau grįžkime prie Palestinos klausimo. Čia va keli pavyzdžiai, beje, pats Vanis Vivekananda irgi buvo masonas. Na, dabar situacija yra kita, egzistuoja bendros masonų ložės, gal 600 ložių masoniškų. Tačiau grįžkime prie Palestinos klausimą. Pats Mahatma Gandhis 38 metais pareiškė savo poziciją, sakydamas, jog Palestina priklauso arabams. Ir žydai neturi jokios teisės į šią teritoriją. 29 metais britų įkurtos sionistinės žydų agentūros Jewish Agency atsiustas į Indiją užmegzti kontaktus su indų intelektualais, sanskritologas Immanuelis Olsvangelis du kartus susitiko su Neru, kuris jam pabrėžė, jog supranta žydų pastangas po skausmingų persekiojimų gręžtis į Palestiną, tačiau pasisako prieš bet kokias imperializmo ir terorizmo formas, o sionizmas yra žydų kapitalistų inspiruotas ir britų žiūrimas sąjūdis. Taigi, iš esmės, dalis netgi pačių
pačių, šiuo atveju ne vosminyje, indų lyderių, ne, pat nepritarė sionistiniam sąjūdžiui. Kita vertus, žydų naujakurių pasiekimai žavėjosi ir Rabindranatas Tagore, kurį nesikį sionistai kvietė aplankyti Palestiną. Ir kuris manė, jog iš žydų agrarinių sugebėjimų indai galėtų pasimokyti, kaip plėtoti žemės ūkį savo šalyje. Porą metų Tagorės universitete Šantinė Ketanė gyveno iš Lietuvos kilusi Šlomit Flaum. Mes matome ir nuotrauką. Kuri vėliau Palestinoje kūrė mokyklą grindžiamą Tagorės edukacinėmis idėjomis. Kalbėdamas apie žydų kūrimąsi Palestinoje, 30 metais Tagorė pranašavo, cituoju, sionizmą aš suvokiu tokia pat prasme, kaip ir mano didis draugas Einšteinas. Aš vertinu žydų nacionalizmą kaip pastangą išsaugoti ir praturtinti žydų kultūrą ir tradiciją. Nūdienos pasaulyje šiai programai reikalingi namai, tačiau Palestina tai gali suteikti, tik tuomet jie žydai savo ekonominę ir politinę programą įtrauks ir arabus. Taigi Tagorė nebuvo nusiteikęs prie žydų kūrimąsi Palestinoje, tačiau kaip ir kiti Indijos lyderiai, Gandis Neru nepalaikė vienpusio radikalaus sionizmo pozicijų. Kur kas priešiškiau sionizmo atžvilgiu buvo nusistatę Indijos musulmonai, kurie kaip pavyzdžiui Abdul Sitar Čeiras, britus ir hindus vadino žydais, tai yra islamo priešas. Nesuklysime sakydami, jog būtent Palestinos įvykiai ir pagimdė Indijos musulmonų antisemitizmą, nes iki 20 amžiaus, kaip jau minėjau anksčiau, netgi kuomet Indija buvo valdoma musulmonų, jokių musulmoniškų antisemitizmo apraiškų faktiškai mes neturėjome, neturėjome jokių netgi prielaidų tam, visos skirtingos religinės etinės grupės koegzistavo. Taigi galime sakyti, jog vakarų antisemitinė tarptautinio žydų suokalbio retorika Indijos regione neprigijo ir viešame politinė jos lyderių diskurse. Tik pavieniai hindų ir musulmonų radikalai naudojo savo žydą ir pejoratyvinę negatyvę prasme. Kaip opozicinį konstruktą tarpusavio polemikų. Vieni kitus vadino ideologiniais oponentais. Sionizmo tematika Indijoje buvo neatsiejama nuo imperinės manipuliacinės britų politikos kritikos, o jų iniciatyvos Palestinoje buvo vertinamos kaip kolonializmo sklaida ir intervencija į Indijos reikalus. Kai 1918 metais sionistų iniciatyva sukūrėma visos Indijos izraeliečių lyga, o Indija Izraelit lygų, vadovaujama bene Izrael bendruomenės lyderių ir vyksta jos suvažiavimas Karačyje, kai kurie iš jos organizatorių aktyviai dalyvauja ir Indijos įsivadavimo sąjūdį ir kviečia polemizuoti apie britų valdymo padėtį ir ateitį. Tai yra bendrai siekia kurti ir kovoti už nepriklausomą Indijos patirtį, ateitį, tačiau vėlgi primenu dar kartą, kad būtent Bagdadė ir bene Izrael bendruomenės aktyviai dalyvavo britų kolonijinio aparato sistemoje, tai yra valdymo struktūrose ir karinėse struktūrose. Tuo metu Kalkutos Bagdado žydai deklaruoja, jog rasinė prasme jie yra europiečiai ir privalo turėti Indiją tokias pačias teisės, kaip ir kiti europiečiai. Taigi jie ieško išskirtinio statuso. Kočino žydai glaudžiausiai savesėjo su indų kultūra ir nesidomėjo kokiomis nors išskirtinėmis teisėmis ar privilegijomis. Na, visą tai dar kartą patvirtina žydų bendruomenių Indijoje nevienalietiškumą. Taigi, užbaigdamas. Galime sakyti, jog terminas žydai Indijoje, kaip jau minėjau, buvo naudojamas apibūdinant savo politinius priešininkus. Musulmonus taip vadino hindai, brahmanus neliečiamieji. Tačiau esminis skirtumas yra tas, jog bene unikaliausias Indijos žydų istorijos aspektas yra jokios diskriminacijos ir iš religinės hindų daugumos pusės nebuvimas. Indų tolerancija lėmė hindų religinės nuostatos, legitimuojančios plačią kultūrinę ir religinę įvairovę. Tačiau eliminuojančios galimybę pereiti iš vienos grupės į kitą. Aš turiu menį ir kastinę sistemą. Dauguma hindų bendruomenės narių istorijos raidoje sukūrė tolerantišką atmosferą žydų diasporai ir nemažai iškilių žydų užėmė aukštas pareigas ir po nepriklausomybės. Protestantiškų misijų sklaida Britų Indijoje buvo esminis veiksnys formavęs indišką žydų percepciją ir santvarką. Antisemitizmo apraiškos Indijoje siejamos pirmiausiai su pačių britų valdininkų pozicija Indijoje ir su radikalių islamistinių grupuočių, tokių kaip Lashkar-e-Taiba retorika
iki šiol teigiančią, kad žydai ir hindai yra islamo priešai. Ironiškai yra tai, Modis, na, kas nesakė, dabar vyksta Indijoje rinkimai kaip tik ir klausimas ar vėl. Modis tai yra to paties, mano minėto, Sarvakaro palikuonis, tai yra Indijos tautininkų, nacionalistų partijos lyderis. Na, drįščiau teikti, tai šitą iliustraciją irgi tokia svarbi, įdomi savotiškai, nes būtent Modis ir deklaruoja Indiją hindams. Indija hindams, hindai uber ales, šiuolaikinė Indija, ir ko gero tai yra didžiausia šiuolaikinės Indijos grėsmė, būtent šitas žmogus, kuris labai palaiko visus radikaliuosius sluoksnius Indijos. Nu, suranda bendrą kalbą su Netanyahu. Ironiška tai, jog kita žydų bendruomenė, bet net Izraelis per tūkstančius metų gyvavimo Indijoje išsaugojo savo religinę tapatybę, kultūrą ir papročius, nepatyrė jokio antisemitizmo religinės kontrolės apraiškų, o didžiausio priešiškumo ir kaltinimo dėl nepakankamo žydiškumo susilaukė į Izraeliją. Pirmiausia, pačioje Indijoje iš Bagdado žydų, o vėliau atvykę į Izraelį ir iš vietinių sionistų. Pavyzdžiui, 1960 metais vyriausias Izraelio Sefardų rabinas paskelbė, jog iš Indijos atvykusiems bene Izraelį, vienos iš seniausių bendruomenių, žydams draudžiama susituokti su kitais žydais, netlikus specifinių ritualinių atsivertimo į judaizmą apeigų. Toks epizodas pasikartojo palyginus neseniai, 1997 metais, kuomet Peta Tikva miestelio Izraelį rabinas viešai suabejojo bene Izraelį žydų žydiškumu ir uždraudė savo pavaldiniams įteisinti vedybas su jais. Indijos spaudoje tokie pasisakymai susilaukė didelių protestų. Jie buvo gana plačiai nušviesti, nes buvo vertinami kaip rasistinis indiškumo pažeminimas. Jeigu jau jūs atvykote iš Indijos, reiškia, jūs jau netyri. Paradoksalu, tačiau būtent ši žydų bendruomenė per ilgus šimtmečius gyvenimo Indijoje labiausiai inkultūravosi, bet jokiais prievartiniais metodais asimiliuojama nebuvo. Neatsitiktinai, kai kurie iš jų ir dabar Indija vadina savo tikrąją tėvynę ir pažymė, jog joje jie galėtų gyventi kur kas turtingesnį religinį gyvenimą, nes, cituoju, Indija yra kur kas dvasingesnė, o Izraelis pernelyg sekuliarus. Tai yra citata iš Indijos atvykusių bene Izraelį, reiškia bendruomenės narių. Na ir jau visai užbaigdamas galiu pasakyti, jog iš esmės dabar Indijoje apie 80 tūkstančių Izraelyje apie 80 tūkstančių yra Indijos žydų, gyvenančių grįžusių, atkeliavusių, kurie tęsia savo tradicijas. Du miestai, Dimona ir Aštot, vadinamieji netgi yra mažąja Indija, nes juose kalbama hindi, marathi ir kitomis Indijos kalbomis. Dimonos centrinė biblioteka netgi turi specialų skyrių visomis įmanomomis Indijos kalbomis. Dabar visoje Indijoje likė tik, kaip sakiau, apie 4,5 tūkstančių žydų, dauguma išvyko, bet ne dėl kokio nors politinio spaudimo. Išvykdami paliko turtingą paveldą, sinagogas, raštiją, tėvynės nostalgiją. Šiuo metu tik dvi sinagogos, kaip minėjo, veikia Kalkutoje. Paradešė sinagoga Kočinė yra seniausia, įtraukta į Indijos nacionalinį paveldo sąrašą. Skaitlingiausia dabartiniu metu yra žydų koncentracija Bombėjus priemiesty, tačiau jame išlikę vis dar tikrai labai menkas skaičius, labai žydų, vykstantis. Na ir galime pasakyti, kad labai retas indas žino, jog garsiosios Bollywoodo kino žvaigždės, tokios kaip Pramilė, nu, žinote, kad Indijų kinas tai yra didžiausias iš menų, turi ypatingą reikšmę. Taigi kelios žvaigždės, tokios kaip Pramilė ir Suločena, Pramilė tai Esther Abrahams, kuri tapo beje pirmoji Miss Indija 47 metais, kai tik Indija iškovojo nepriklausomybę, buvo suorganizuoti Miss Indija ir tampa Miss Indija. O Suločena, tai yra Rudy Meyers, dar yra tokia Nadira, Ezekiel Nadira, jos yra kilusios iš indiškų bendruomenių. Tai yra jau, to nežino ir patys indai iš laikiniai, gal ir dėl tos priežasties, jog kino žvaigždės naudoja tam tikrus aktorinius pseudonimus.
Na ir vėl, tuo aš ir baigsiu, ne kartą rodžiu iliustraciją Sonijos Benjamin iš Benezrael bendruomenės Jungtinės Amerikos valstijas persikrausčiusios dailininkės, kuri kūrė tikrai unikalų mano supratimų meną, kuris yra labai įdomus, nes labai aiškiai apjungia ir indiškus estetinius principus dekoratyvius. Pirmą rodžiau kelias iliustracijas su na, ką galima būtų pasakyti ir aiškiau žydiškos tapatybės paieškom. Tai aš tiek čia ir užbaigsiu, atsiprašau už skubėjimą, tiesiog turėjau daug medžiagos, norėjau viską supresuodamas pateikti, tačiau gal mes dar turime laiko ir diskusijai. Taip, labai ačiū, labai įdomu. Jaučiasi, kad informacijos dar kalnai už to slypia. Turim laiko dar klausimams. Čia reikėtų pasakyti, kad žydų bendruomenė, ypač Bombėjos ir Kalkutos dar prieš karo metais, dar britų laikais, kuomet jos buvo gausios, jos turėjo ir savo leidinius, savo spaudinius, jos turėjo savo atskirą kultūrinį gyvenimą ir jaunimo klubai buvo, ypač Kalkutoje, kadangi Bagdadės žydai labai stengiasi savęs sieti su europietiška, britiška tradicija. Ir todėl man pačiam yra tekę, renkiant aš tame su publikacijų spausdinės šią temą, yra tekę žiūrėti ir į to meto, prieš kurio meto žydų bendruomenių archyvinę medžiagą, aš turiu minimą žurnalus, laikraščius. Aš bandžiau pirmiausia atkreipti dėmesį į tai, kaip jie nusako savo santykį, kaip jie jaučiasi Indijoje. Ypač turiu menį tą laikotarpį 30-45 metai. Ir iš tiesų tenka pasakyti, kad bent jau pačių žydų bendruomenės spaudoje nesutinkam jokių skundų, jokių antisemitizmo apraiškų. Nors, kaip jau minėjau, aš dar daugiau galiu citatų pateikti, kurių radikalų, bet šiuo atveju kelių radikalų, hindų radikalų ar musulmonų indijos radikalų teiginių nereikėtų laikyti kaip visos indijos hindų bendrąją poziciją. Nes iš tiesų aš pats klausiau vieno pažįstamo irgi jau senyvo amžiaus prieš 20 metų Kalkutoje žydų bendruomenės, iš Bagdadį bendruomenės nario, jis nelabai ir suprato mano klausimą, jis tiesiog jaučiasi ir vietinis ir jam nekyla jokių kažkokių kolizijų įtampų. Tai aš dar norėjau pabrėžti savo ausvirtą skaitą. Ar žydų spauda hebrajišką šriftą naudoja Indijoje? Naudoja, taip. Tačiau vėlgi reikia pasakyti, kad buvo taip pat, kadangi hebrajų kalba toli gražu nebuvo tokia stipri ir gerai žinoma, tai skirtingos bendruomenės dar naudojo Kalkutoje, Bombėjoje, bene Izraelį ir Bagdadį žydai naudojo anglų kalbą, nes jie buvo gerai išsilavinę. Priminsiu, kad Britai nuo 19 amžiaus pradžios Indijoje kūrė universitetus, 1857 metais įkūrėmi bene 4 universitetai pagal britišką edukacinę sistemą. Ir ten, aišku, jokios diskriminacijos nėra ir tarp pačių studentų yra nemažai ir vietinių žydų, nekalbant apie tuos, kurie, aišku, važiuoja ir Britaniją studijuoti Europą. Taigi anglų kalba buvo, bet pietų Indijoje, kaip jau minėjau, su hebrajų kalba buvo silpniau, kadangi ypač kočino žydai jie buvo labiau inkultūravęsi, tai galima pasakyti. Dabartiniu metu faktiškai jokių leidinių nėra, aš jums rodžiau kelis tokius likusius tiek vienoje, tiek kitoje vietoje, tiek Paradešė bendruomenės žydų, tai yra faktiškai senyvi žmonės. Galima sakyti, kad bendruomenė miršta, jos nebelieka. Ir lygia keli tūkstančiai, 4,5. Ir tai yra faktiškai beveik vien tik sėdėti žmonės, kurie įvairių priežasčių atsisakė išvykti. Taigi nei leidinių nebėra, nei ir sinagogos nebejotinai dabar tampa kaip ta Paradešė sinagoga, na, turistiniais objektais. Tai aišku, niekas nenaikins. Bet čia prasme truputį gaila, nes bendraujant su tais išlikusiais senyvais, nu, toks aiškus jausmas, kad yra didelė istorija, didelis, milžiniškas kultūrinis paveldas. Tai yra, galim sakyti, kelių tūkstančių metų kultūrinė atmintis žydų gyvenimo Indijos subkontinente nyksta.
jinai išliks tekstuose, jinai išliks archyvuose, bet jos neliks kaip sudėtinės dalies. O tai, ką mes matėme, tai, ką minėjau, Izraelyje egzistuojančios atvykusių bendruomenės 80 tūkstančių skaičiuojama, na, jos irgi gana sparčiai, ypač jaunimas, inkultūruojasi. Ir tos visos kalbos, kuriomis ten šnekama, Indijos kalbos, ir sariai, ir visi kiti kultūriniai, ne religiniai hinduizmo, bet sociokultūriniai elementai, kaip rūbai, kaip valgymo įpročiai, kaip maistas, na, jie irgi išnyks. Taigi, va, tas tiltas, ką čia ir pabrėžia nesikį, kaip jau rodžiau ir susitikime Modi su Netanyahu, kad būtent tie atvykę Ali atlikę ir yra tiltas tarp Indijos Izraelio, tačiau tas tiltas neišvengiamas po dešimtmečio kito dings. Čia natūralus procesas, jo, bet tik tai gaila, kad tą visą istorinę praeitį norėtųsi, kad būtų įmamas ir toliau saugoti. Aišku, rašomi darbai, vykdomi tyrimai, rašomos disertacijos, bet vietoj. Bet priežastys, sakykit, vis dėlto ekonominės. Ekonominės tik tai priežastys, bet ir tai netgi ne ekonominės, nesuprantat, nu, kiti grįžti į tėvynę. Priminsiu, kad dalis yra atvykusių, kaip minėjau, apie 1500 buvo atvykę karo metais iš bėgano antisemitizmo iš Europos. Jie vėlgi grįžo šiuo atveju dalis į Europą, dalis į Ameriką, dalis į Izraelį. Bet kita vertus, tai grįžimas į tėvynę, nes Bagdade žydai jie buvo visi gana pasiturintys, mes matome, kokios sinagogos buvo, tebėra Kalkutoje, Mumbėjoje, tai netgi jų verslai plėtoja, nieks jų nevarė, jie tik galėjo valyti, tai visų tam tikras tas vieningas, galbūt dalis, kaip jau minėjau, buvo genama baimės, kaip čia bus toliau, nepriklausomo Indijoje, nes iš tiesų Britai juk išeidami iš Indijos, piktžiugiškai sakė, jau buvo įsitikinę, kad Indijos, na, kaip sakyti, nepriklausomos Indijos projektas tuo ir bankrutuos. Nesugebės jie be mūsų išgyventi. Kai kurie bijojo galbūt galimo chaoso, jo labiau priminsiu, kad prasidėjo įtampa su Pakistanu, Bangladešu, nu, musulmonų hindų, vadinamasis partišintas atsiskyrimas, kur tikrai milijonai žuvo ir musulmonų ir hindų. Ir tame kontekste pasidarė nesaugų, nes buvo nebeaišku, kas vyks. Ar kažkaip žinoma, tyrimuose kažkur pastebėta, kurie būtų prarasta irgi tokiu natūraliu būdu dėl diskriminacijos ir tokio, na, kažkokio tai segregavimo nebuvimo, kaip man susidarė įspūdis, kad Kinijoje įvyko. Nes dar ankstyvaisiais viduramžiais atvykę grupės į Kiniją, apsigyvenę žydų bendruomenės, na, taip pat nepatyrė jokio persekiojimo, įgavo daug teisių, privilegijų ir tapo labai sėkmingi žmonės, užėmė aukštus postus valstybės tarnybą ir tai praktiškai jos, na, pavarto žodį ištvirkino, jie tapo kiniečiais, jie ištirpo, asimiliavosi, jiems nereikėjo laikytis nei kaip štetlose, getose ir Ar nebuvo panašaus reiškinio Indijoje? Čia skirtumas buvo, čia pirmiausia kalbama apie Kaifengo vadinamo žydus, kurie yra žinomi nuo, kaip jau minėjau, Matijo Ryčia yra aprašęs irgi. Bet Indijos situacija yra visai kita sociokultūrinė prasme. Indijos visuomenė yra, na, kaip sakyti, segmentuota. Tai yra nišas, langeliai. Nu, aš turiu minėti pati luominė kastinė struktūra, jinai jau savaime sudėlioja tam tikras lentynėlės ir tu esi įmontuojamas etninė prasme, religinė prasme ir tu funkcionuoji toje visuomenėje kaip etinis darinys. Tai ne getai, bet tiesiog savi identifikacijos kažkokie elementai. Tai ką mes matėme iš Kočino, ypač žydų bendruomenės, tai jie tikrai labai suartėjo, jie pagarbą rodė ir daugelis atributų naudojami buvo, nu, mėsos netinė, tai yra jautenos nevalgymas, kai kurių liberatinių įstatymų, bet tai jie darė be jokios spaudimo, be jokios prievartos. Nes mes turime tą patį zoroastrizmo bendruomenės išlikusios. Kitos senosios barsų bendruomenės, džainų bendruomenės išlikusios. Kitaip tariant, tai buvo bendra atmosfera, kuri ir dabar yra, nepaisant politinių va, tokių partijų, kaip BJP lyderių. Visų pastangų, bet ta pati terpė, jinai
Aišku, sunku pasakyti, gal per 50 metų tas hindų nacionalizmas įgaus visiškai fanatiškas, kaip bet kuris nacionalizmas formas. Bet iš esmės tokios situacijos nebuvo ir asimiliacija vyko labai... Bet kai kurių genčių, aš jau minėjau, už tų mažesnių genčių situaciją, kurios buvo ir skurdesnės, Efraimo gentis, ypač, kurios buvo skurdesnės, jos labiau asimiliavosi. O būtent Birmos pasienyje, jos gerokai britai krikščionizavo. Tai čia buvo kiti atvejai. Taip pat įdomu, na, iš man pažįstų, aš užsiminiau iš pažįstamų akademikų, Kalkutai, kurie matomai neįpatingai priešia galbūt dabartinės valdžios vyraujančią ideologiją, laiko, kad ir transliuoja net per dokumentinius filmus, matyt per savo pasisakymus, kritikuoja šiek tiek hinduistinį tą mentalitetą, kuriam neva tai reikia stipraus lyderio. Ir tokios istorinės aplinkybės, kad na, savo informacinėje terpėje Indija užaugo, nelabai žinojo Europos istorijos ir vat, susivienė su priešu, tarkim, su bandymai vienyti su Vokietija, jie dabar jau, aišku, nebeaktualūs, bet Hitleris kaip o toks yra išlikęs liaudės masėse kaip na, labai gerbtinas, stiprus vyras, stiprus lyderis. Ir praktiškai yra sinonimas, kad pasakytum, aš nežinau, kad tu esi kietas, ar kaip nors tu esi tikras Hitleris, o aš nežinau, tu Na, aš savo patirties nepasakyčiau, kad taip esu susidūręs. Iš tiesų, Mein Kampfo esu radęs pernai specialiai gal 5 naujus leidinius Indijoje, angliškus. Bet pasakyti, kad matytum kažkokius Hitlerio portretus ar dar kažkokią adoravimą, aš priešingai susiduriu su kuo labai akivaizdžiai, pavyzdžiui, tam pačiam Delyje ir valstybiniam Džeinių universitete, tai yra visiškas radikalistinis stalinizmas. Stalino kultas, Lenino, Markso, Mao Zedūno, tai vat aš matau ten didesnės grėsmės su tokiu romantišku naivumu, kai man nesiniai viena profesorė Delio universiteto sakė, mūsų Džeinių universitetas, tas Džalkalar Nehru, yra demokratijos lopšys, tai yra Kremlius ant Jemunos. Nu, aš nebežinau, kad sakyti, Kremlius, demokratijos lopšys ir taip toliau. Tai va tokie įvaizdžiai stebina. Bet iš tiesų, kadangi pastaruosius, sakykime, 10 metų vis didesnė galia gauna BGP, už kurio stovi Šivos kariai, nu, tam tikri Višva Hindu Parišat ir kiti sąjūdžiai, tokie radikalūs sąjūdžiai. Ir be abejo, kad kelia daug įtampus. Ir iš esmės radikalizuoja pačius musulmonus. Ar reikia indams kieto lyderio? Nu, aš priminsiu, kad nuo 47 metų, kuomet Indija iškovojo nepriklausomybę, iki šių dienų Indija išlieka didžiausia pasaulyje, pilnai funkcionuojanti, demokratinė, visais lygiais nuo kaimo iki parlamentų valstybė. Taigi visi teisiniai mechanizmai, reglamentuojantis va ir politinių grupių, valdžios kaitą, yra labai aiškiai sutvarkyti. Kad indams reikalingas religinis lyderis, tai taip, čia galima kalbėti apie na, dvasinio lyderio poreikį. Nes indijų guru savoka, mokytojas na, yra aukščiau nei iš politinio lyderio. Tačiau aišku, kai kurie politiniai lyderiai jie tampa ir įgauna ir guru pavidalus. Bet priminsiu, tą patį Bengaliją buvo 30 metų valdoma komunistų. Ir ilgą laiką vienas Basu buvo komunistų partijos lyderis. Kerala nu, valdoma komunistų. Tai skirtingos Indijos valstijos. Indija tai yra jungtinės Indijos valstijos. Kiekviena valstija turi pakankamai didelę dar autonomiją. Tai aš galiu pasakyti taip, kad aš pažįstu bengalų, kurie negali pakęsti komunistų, dėl to, kad buvo 30 metų valdoma, bet aš pažįstu bengalų, kurie iki šiol sako, o kaip gerai gyvenom prie komunistų. Na, aš noriu pasakyti, kad tai priklauso nuo vertinimo, nuo atskaitos, nuo ideologinės nuostatos. Kokią padėtį užėmė tam? Bet kad tai kažkokiu būdu įtakotų, kad paverstų šiuolaikinius indus na, antisemitais konkrečiai, ne, nemanau. Aš manau, kad čia atskira tema, mano supratimu, indai iki šiol yra posttrauminiai, traumai, taip pasakyčiau.
Tai yra vis dėlto 300 metų kolonijinis laikotarpis, paliko psichijoje tam tikrą pėdsaką. Aš kalbu ne apie kaimo provincijos žmonės, kurie iki šiol baltai pamatė, įsižiūrėjo iš nuostabos. Aš kalbu apie tą tam tikrą tokį westernizuotą elitą, kuris, na, viena vertus distancijuojasi nuo vakarų įtakos ir kūrė tokios savarankiškos dvasingos Indijos įvaizdį. Tačiau tuo pat metu imituoja įvairiais būdais, na, tokį na, britišką elgsenos modelį. Ir kaip, pavyzdžiui, nu, aš taip sakau studentams, kai mane Indijoje jau išvargina visiškai nuolat prieinantis ir klausinėjantis bet kas, who are you, where are you from, tas klasikinis klausimas, kaip pamato, aš jau sutikęs pavargęs sakiau, I'm John from London. Ekstazija. Žmogus ekstazija. Ir tu matai, kad padarė gerą darbą. Visų pirma, tu nuo jo atsikratėjai, kol jis įsižiojęs kaifuoja to, kad sutiko tikrą archetipinį Britą, Džoną. Ir dar iš Londono, kur pasaulio centras, metropolė. Spėjai pabėgti. Tai ką aš noriu pasakyti truputį ironizuodamas, kad tas vadinkime, post-neokolonijinis mąstymas yra išlikęs tam tikrams sluoksnių gana vyriaus. O kita vertus, tada egzistuoja tos trintis su musulmonais, ypatingai atskiruose rajonuose, ar net prie Kašmyro ir Pakistano, ir galbūt kitose regionuose. Tai yra manančių, kad tarkim, holokausto pažintis ir na, istorijos pažinimas galėtų šiek tiek preventant tą mokyti tolerancijos lyg ir religinės pakanka, bet išeitų religijom, bet žinom, kad gyvenimas ten kartais žiaurus su tais spaudinimais ir panašiai. Tai bandoma, galvojama, kad na, reikėtų daugiau. Atrodo, čia Rytų Europoje, Lietuvoje ir visur kitur mes kalbam apie holokausto švietimą, mokymą, kad nesikartotų, taip pat, kad žinotumėm istoriją dėl visokių etinių motyvų ir taip toliau, taip toliau. Aš galvodėjau, kam reikia indams, kai profesoriai, taip sakant, šaukėsi, kad mums reikia daugiau žinoti apie holokaustą. Nu, viską gerai žinoti, bet galvodėjau, kodėl tam. O galvoju, kad tai būtų gera prevencinė priemonė prieš įmanomus grėsiančius, kybančius ore žiaurumus ten. Kaip ar yra tas holokaustas žinomas? Išsilavinę žmonės yra girdėję, bet tai yra kažkur, kažkada, kažkas vykę toli ir jiems taip pačiu niekaip neliečia. Jiems apie tai kalbėti nu, galima, bet jiems tai nieko nesako. Jiems tai nėra patirties, nėra, taip sakė. Indai iki šiol, aš pasakysiu taip, nėra įsisavinę. Ir turbūt dar turi ateiti dar viena arba dar antra karta partišant situacijos. Bet ten, kur žuvo keli milijonai jų ir vienų ir kitų, kur hindai skerdė musulmonai hindus, jie apie tai dar iki šiol nekalba viešai. Ir čia panašiai kaip su holokausto europinėme kontekste, Lietuvoje jie turi praeiti kelios kartus, kol jie apie tai, o tai vyko. Turi praeiti irgi laikotarpis, kol jie tai įsisąmonės. Tai jiems ko gero žymiai efektyviau ir giliau jautrumo prasme kalbėti apie va šitą. Be abejo, jie labai bijo, pergyvena ir terorizmo apraiškų. Mes žinome, Taj Mahalo, reiškia, viešbutį Bombėjuje, yra buvęs bombų sprogdinimas ir sinagogoje, ir kiti atvejai. Ir todėl, kai vyko rinkimai, aš turiu iliustracijų, galima internete rasti, kaip brahmanai atlieka apeigas pūdžias prieš Amerikos prezidentų rinkimus. Beveik visi BJP, nacionalistai, radikalai, Indijoje hindams, kurie nori hinduizuoti Indiją, kurie iš tiesų provokuoja pačius musulmonus neretai, jie darė pūdžias garbindami Trumpą. Trumpo portretas ir atliekamos apeigos, tai tik Trumpas. Kodėl? Nu, tikisi, kad tai bus kieta jėga santykėje su musulmonišku ekstremizmu, su radikalizmu. Tai kaip savotiškas paradoksas, bet tie patys, kurie nacionalistai, kurie iš tiesų radikalizuoja padėtį pačioje Indijoje. Tai dabartinė situacija iš tiesų labai keičiasi, priklausoma nuo politinių procesų, tačiau panašu, kad dabartį, bet ką tik įvykę vykstantis rinkimai, balsų skaičiavimai įvykę, kad gero BJP nebeturės tokios didelės galios, jeigu turės sprendžiamai balsą, nebebus dominuojanti dauguma, tai reiškia, kad nacionalinis kongresas, kuris vadovavosi Nehru, Gandžio idėjomis, kuris yra labiau toks
liberalus, ko gero jis gali gauti daugiau galios. Taigi Indijoje vyksta, kaip vieni rinkimai iškelia naujas politinės grupuotės, kitur komunistai kitose valstijose, ne tik komunistai, visos kairuoliškos įmanomos partijos. Aš kaip visą laiką sakau, kai aš 93 ar 94 metais atvažiavau gyventi į Kalkutą, aš šoką patyriau, kadangi aš gyvenau ir kiekvieną savaitę matydavau po langais demonstraciją. 100,000 demonstracijos. Vieną savaitę žygiuoja minio žmonių ir matai, kaip paprastų iš kaimo su Lenino portretu. Kitą savaitę su Marksu, dar kitą savaitę su Stalinu, dar kitą savaitę su Mao. Ir tūkstančiai, kurie aš patys nežinau, ką neša, kur jie eina. Ir aš aišku, keldau savo klausimą, dieve mano. Aš čia mokslinį komunizmą išlaikęs egzaminą ir marksizmo, leninizmo. Ir visą kitą, aš ir tai dar turiu problemų ten, reiškia, skiriant tas ideologijas, kaip tie kaimo garažų žmonės. Aišku, nieks nieko neskiria. Paperkami, taip toliau, dalyvauja rinkimuose, balsuoja. Tai vat man tai labiau kelia tokį šiurpą, kaip manipuliuojama, reiškia, paprastai žmonėmis. Kita vertus, ir krikščionių misijų veiklą reikia turėti omeny žiūrimą iki šiol labai, ne tik, kad labai iki šiol, bet labai priešiškai. Priešiškumas krikščionių misijoms Indijoje auga, kadangi iš tiesų per 2000 metų bus skaičiuoti nuo apaštalo Tomo atvykimo, krikščionybė, sakykime, taip patyrė fiasko. Nu, kita tariant, krikščionybė pernik radikalizavo savo santykį, jinai vertė prievartą keisti, prarasti savo tapatybę. Tai yra naikinti, greuti viskas, kas, aš bijau pagalvoti, jeigu krikščionybė būtų įsigalėjusi, mes Indijoje turėtumėm nieko. Nieko būtų nelikę realiai. Mano supratimu, turint omeny iš kitų pasaulio regionų, Latino Amerikos ir taip toliau. Tai, bet ką dabar daro krikščionių misionieriai, aišku, jie vykdo evangelizacijas provincijose tarp beraščių, kurie praranda ir valstybinės kvotas, ir valstybinės paramas, nes yra skiriama pagal, reiškia, įvairios ir kvotos balsavimo ir išmokos priklausomai nuo kastų. Jie praranda valstybės paramą, nes tampa krikščionėmis ir pereina į kitą kategoriją, tada jie nepatenkinti. Na, žodžiu, reikia atsižvelgti ir kitus veiksnius, kurie formuoja nacionalinę religinį įtampą Indijoje. Jų yra daug. Ir Indija pirmiausia turi išmokti savo patirtis ir šią prasme sutinku, kad Indija per daug šiais laikais per daug deklaruoja savo tolerantišką praeitį ir užmiršta 20 amžių. Labai įdomu. Aš įsivaizduoju, Mahatma Gandhis yra na, kažkokie vis tiek mokyklos programuose ir visur, ir sąmonė, kolektyvinė atmintė, ikoninė persona, ne? O ar žinomas, ne? Kalenbachas norėjo paklausti. Tai Kalenbachas žinomas, kad jis jau buvo, jis daug kur matokose yra, paskui jį keliai įsiskyrė, nes Kalenbachas grįžo išvažiavo į Izraelį. Ten gyveno jau dar palikuonis, taip seniai dar archyvas atrastas laiškų, viena mislingų tokių keistų, kurie sukėlė irgi Indijos skandalą, nes buvo iškelta prielaida, kad santykiai Kalenbacho ir Gandžio buvo daugiau nei artimi, ir tai Indijoje vėlgi sukėlė didelį pasipiktinimą. Bet ką aš noriu pasakyti, kad Gandis nėra vienareikšmiškai vertinamas, toli gražu, tai yra labai kontroversiška figūra. Bet jis žinoma. Tai va, kolegija disertacija rašo irgi apie panašius dalykus Indijos procesus, tai Sikhai, Pundžiavas, jis jo nekenčia. Kodėl faktiškai Sikhai ir kraustėsi į Kanadą, į Angliją, kadangi buvo padalintas Pundžiavas, tai yra, kurio didžioji dalis liko Pakistane. Būtent ten vyko ta visi baisioji mėsmalė, reiškia, skerdinės. Ir jie pyksta ant Gandžio, kad jis leidosi, reiškia, sutiko su Indijos suskaldymu. Ir dėl daugelio kitų priežasčių, tai yra tokia netgi yra antigandiški sluoksniai, galima taip sakyti. Galbūt nerų, bet vėlgi, va, Indijos tautininkai, BJP lyderiai, jį vadina stalinistu Gandžiu. Kodėl? Ne Gandžiu, o nerų, nes jis palaikė gerus ryšius su Sovietų sąjunga. Juk mes turėjome ir jo knygą, ir lietuviškai mes turėjome knygas verstas, bendravo, ir visi Indijos dešinieji žiūri ne rusai, ne rūt paveldą kaip tokį.
Todėl mes dabar turime Indijos valstybinį didžiausią pagrindinį universitetą, Jawaharlal Nehru universitetą, tai yra anarchistų, marksistų, maoistų būstinė, kur ant visų sienų kabo visi šitie veidai. Tai va taip, nu, kuriozai, tokie va paradoksai. Ir Indijos vyriausybė, kuri yra nacionalistinė, dabar prirakina finansavimo kranelį tam universitetui, nes kitaip negali veikti to universiteto, nu, kairuoliškos dvasios. Tai procesai vyksta pakankamai sudėtingi ir aišku, dabar vat, manau, kad rudenį situaciją jau po rinkimo turėtų vėl kažkurį rinkimą įdėti, kaip susiklausys. Taigi indams iš tiesų dirbti su realistinė, nemitologizuota savo kultūrinė praeitimė ir kultūrinė atmintim, reikia dar daug. Ačiū labai.